Sveiki, su čia yra Games Tips & Tricks. Šiandien mes vėl toliau žaidžiame Terrariją. Taip, Terrariją atspėjot. Iš tikrųjų, ne čia ką atspėt. Ir kaip matot, Arnas kažką šokinėja ir keurai lubas. Kažkokį lasdą kišio, nesvarbu. Gerai, tai mes kur baigėm? Mes baigėm, kad mes mirėm ten kažkur. Oh my god, stringa, atsiprašau. Mes baigėm, kad mes mirėm ten apačioj. Mūsų... Ir golda nebeturim, nes kai restartau serverį, viskas dėlgo. Ne, koks skirtumas, tai va. Mes mirėm savo rusį. Kaip matot, rusys nėra pats mažiausias. Nepasižymi maža vieta. Nu, iš dalies tai norėčiau visai tokį rūsų turėti, bet šiaip iš dalies ir nelabai. Antros turiu omeny dalies. Pilna monsterų. Kas norėtų tu? Taip. Mums žinai, ką reikėtų įsigyti, ten kokio nors light orb ar panašiai. Light orbai nebetiek šviečia. Dabar, žinai, pažaistas. Nu koks skirtumas, bet ką nors, kad kas šviečia. Pavyzdžiui, ten tos skeletonas mineris kaip yra. Ir labai atsiprašau už lagą, net nesivaizduoju kodėl taip. Ai, žinau, turbūt, kad man siunčia šitą. Žinau, tu mirsiu, oh god. Čia man stinga turbūt tai dėl, kad man instaliuoja šitą. Kaip, lolo žodžiu, kaip jis ten vadinas? League of Legends. Ir gali būti taip, kad aš su Bioniku darysiu gameplay'us ir taip toliau. Ir what the fuck, kaip aš miriau. Šiaip gali Black Slime. Gali būti, kad ir aš pasidėsiu, nes aš irgi turiu. Nežinau, čia gali būti taip. Ir aš miriau ir yeeeey. Mane klaus, kaip pasidaryt lovą. Oh god, stringa. Gerai, aš manau, kad trumpam dabar sustabdrau, kol įrašy žaidimą. Taigi, jų instaliavo League of Legends ir galim toliau žaisti. Aha. Eva, čia šitas statulas, tai yra statulas iš mūsų praeitos serijos, kai mes jas ten radom požemius. Ai, žinai, kad dar sugalvojau tokią požeminę laboratoriją pasidaryti, nu kažkas tokio. Nu, pamatysim, gerai. Ką norėjai sakyt? To viena iš tų statulų, tai tas paukštis su redstone'u kaip tuo sujungi ir paleidi spavnina paukštį. Ne. Didelė ar maža? Mažu. Ne. Koks skirtumas? Taip. Ai, dar gal... Dar gal šitą... Ja. Ai, šitą lovą iš tų reik darytis, kaip jiem. Man čia... Jo, nes yra... Nežinau, žodžiai visiškai išėjo. Oh my god, mane kažkas žudo. Ne, vėl. Ir mother slime'as. Oh god, mother slime. Oh god, ne. Ho. Išlikau gyvas, gerai. Vėl. Jau norėjau sakyti, I'm alive. I'm still alive. Išeina paušina kaip nors pasidaryti šitų. Wow, piranį. O, gal mane seka mother slime'as. Die, bitch. Jo, galėsim pasidaryti trepų. Trepų? Šaudančių. Fuh. Vieną sekundę galvojau, kad nebefilmuoju aš. Tokią gerą dalį būčiau pradėjęs. O je. O ne, dabar black slime. Šūdas. Ir nedasiekiu. No. Ne. Oh god. Still alive. Ačiū dievui. Gerai, mums reikia kuo greičiau išėmėti. Ačiū už aplodismentus, aš kurių nebuvo. Galbūt. Oh god, bat. Oi, tu šikštė minkės, kokias stiprus. Fuh,
Žinai, aš padarysiu safe house'ą tokį, gerai? Nes čia be tokio dalyko kaip safe house tai yra pravalas. O, turiu throwing knife'ą kažkokį. Jo, ten tikriausiai, kur aš numečiau. Jie daug damage'o daro. Dais iki manęs. Aš čia tokį gražų safe house'ą darau. Like a bounce. Like a bounce. Tas jų hausas nėra labai saugus, žinai? Ne, suveis. Kodėl? Ai, nu va dabar geriau. Ir ten dvi duris čia padarom. Kad toks, žinai, toks būtų žiauriai. Tai aš padarysiu kietas į hausą. Tikrai, aš tada duris įdėsiu. Nedaužyk. Ne, aš čia duris padarysiu. Ai, tu taip nori, Emily. Nereikia. Supratau. Tik tai smėlio neįleis, gerai, nes po to jisai pribirės visur bus tas fail. Gerai. Aš tada kitais reikalais užsiimsiu. Ai, tiksliai žibelinkė platformų turiu. Kuris yra? Fail. čia neužšokė. Gerai, o aš čia duris padarysiu, gerai? Ne. Žižižiži, ne, blogai padarai. Oh, dėkui. Oh god, no. Fiu, gerai. Iškybės. Ne, čia uždėti reikia didelių sluoksnių akmens ar panašiai. Dabar... Ne, čia biški jo, čia išdestruojant reikia. Ne, supranti, o čia duris, čia duris padaryti. Čia duris dar padaryk, va šia čia. Matai? Tai jo, aš matau, bet čia va duris padaryk. Kur aš dabar esu, nes aš neturiu medžių. Ir kol tu darysi, aš mėginsiu čia. O, čia galim gal fermą pasidaryti. Ai, ne, bendrai aukščiau, neapsimoka čia. Ai, bet čia yra šitie. Nu, kaip nors. Gerai, aš turiu pilną elfą. Einu kovot. Dai, no. Kai šia mane taip suvarė? Ir kas po to gražiai? Tau sutamsėjo vaizdas? Kam? Tau sutamsėjo vaizdas? Ta prasme. Nu, tamsesnis pasidarė. Ką aš žinau, net kaip įdėmės. O turėjo? O dabar jo. Gerai, tu man su torčiu švies, kad aš viską renku. Ten yra kažkas, bet... O. Dabar... Ne. O. O. Vadinė, ką radai? Geriau. Čia mes labai ilgai... Ai, bendrai nedidelis. Čia nieko blatno. Ten tik tais girdžiu kažką tada pasikasam čia biški. O, savo mėgstamiausio paukščio neradau. Koksai? Nu, viena iš mėgstamiausio. Hunter. Paukščio. Gali nebesikasit. Jo, matau.
Ai, ne čia Aronas. Apie ką radau? O! Širdį. Atspėjai. Wow. Ten jos nusileidė ir mirė. Man padaryt hamerį. Be kam įdomu, pažiūrėjau, neskaitykim, kas nors irgi randa kaip mes širdį ir nežino, ką jinai daro, skaitykim, čia kažkoks žiaurus nūbas toks yra. Ir nežino, kaip ją paimti, nes nu, jinai gražiai atrodo, tipo. Tai pirma, ją paimti reikia hamerio, o ta širdis tai skirta padidinti savo gyvybės. Nu, skaitykim, aš dabar turiu 100 ir kai ją suvalgysiu, man visa širdim tam padidėsiu, kiek turėsiu gyvybių? Ardant, kiek turėsiu? 102. Va. Aš galiu statulą. Didžiausia, nu, nereikia padaryti. Maksimumas gyvybių yra 400. Jeigu su modais, tai galim padaryti belekę. Aišku, va hameris. Jeigu su kuom belekę galim padaryti? Ką? Jeigu su kuom belekę galima padaryti? Su modais, čitais. Ai. Trash can, bathtub. O, cooking pot. Nedaryk, neapsimoka kol kas. O apsimoka iron pickaxe? Nelabai, nes iron tas pats kaip ir copper skaityk. O armorus? Na, gali darytis, aš tai... Aha, neturiu. Kaupsiuos ant savo kečiausio armoro. Tiek to nieko nesidarau šairino dabar. Ateinu su hameriu pas tave. Kažin kiek jau minučių. Šiaip netiksliai pas tave. Taip. Jo. Gerai, aš jau ateinu pas tave po biškį. Šiandien kažkoks energininiškesnis. Oh god, nieko anuose video. Ir aš galiu mirti. Holy shit. Ir slaimas susibūgino ir nusiteleportino. Jo, radau 3 goldo. Wow. O kokius tu armorus darysies? Wow. Aš nekro. Jos ne per sunkiausia. Čia iš ko daryti jos reikia? Iš kaulų ir kobėbų. O kaulus tik nuo dungeonų. Jo. Tai. Oh god. Help! Oh god. Kiek aš šiandien kartu oh god ir help pasakiau, kad... Kaip tu mirėjai? Au, skeletas mane sugalvo. Tai žiūrėj, aš galiu pasiimt tą širdį. Nes tu fighteris, aš tas rangeris. Nu gerai, aš tada širdį pasiimu. Pirma, man reikia skeletą nužudyti. Ai, 2 sekundės, 1 sekundė ir... Ir beje, man reikia potion health kokio nors. Jo, aš turiu 19. Oh my god, čia mother slime'as. Tiek to. Labai ilgai kažkaip užtruks, bet o! Tai, pasukčiausiam biškį. Aš galiu keurai sieną žudyti, nesakys čiūvus. Per sieną? Jo, per sieną. Nemanau. Nu, pamėginsiu, pažiūrėsiu. Per sieną gali... Mėginsiu slaimą nužudyti. Ne, šūdas. Gerai, tai padarysiu tarpą. Ir evil. Tas slaimas tai nepraeis. Ai, gali praeit. Taimas. Ko toks lievas? Gerai, tik tau spulsiu tave. Ai, ir beje, Minecraft'o naujas atdėjus atėjo. Jo, 1, 2, 3. Gal netgi padarysiu video apie visas naujienas. 1, 2, 3. Kai nukirnusiu šitus laimus. Oje.
Die in peace. Well, actually, iš tikrųjų ne in peace. Jei, širdis, nu kaip tau ten viršui sekas? Ne, zombi to. Naktis jau. Ir... Jei, 20 gyvybių pridėjo. Gerai. Ką aš žinau, aš mėginu plėsti mūsų šitą rūsį. Vėlas laimas atšoko. Nu tai ką, nežinau, tai ačiū, kad žiūrėjote. Ir laukti kitų serijų, kitoje serijoje pamatysiu, taip aš plėsiu ir statysiu ir gražinsiu savo rūsį. Nu gal gražinsiu, tai ne, bet nežinau, turbūt daugiau kovosiu. Taip, tai ačiū, kad žiūrėjote ir laukite kitų serijų, kaip aš darysiu tą, ką tik sakiau. Viso. Ups, ups, ups. Dabar viso.